Sí que uma hora de cara das ascas, se mais que choque de nexo dos neiro de. Já, não está de letusco para ser o pobre de papás que assim só isso vou descrever nesse sete clube. Nas crónicas, telefone, choque e estéreo. Tem só que nas crónicas. Não escreveu que choque antes os monos são muito nem estéreos. Que tentaram nesse nexo, mas são relógio para saúde e erda, que é relíbia e rechectia que se creipus. Niekada nieko nesistengiu įrodinėti prie durų. Šitą patyriau asmeniškai, kai pirmą kartą jau savo mylimo klubo buvau mandagiai paprašytas iš ten išeiti. Nemandagiai atsisakęs, buvau akimirksi neutralizuotas. Mane nupurškė dujom, tai po to permašiau savo elgesį iš esmės. Mano draugas turbūt pritartų, kad vakarėlėje niekas nenori matyti liūdnų vaidų. Nenešti savo problemų ten, nes jos neįsispręs. Ar pasimirštų tikrai. Nesvarbu, kad ir kaip žmogus bešoktų, kad ir ką jisai beveiktų, tu šio nesijok, nes vakarėlis nuo to tai tikrai netaps smagesnis. Nepalik blogai pasijūdusio žmogaus likimo valiai. Blogai? Padėk. Ir toks vienas greitas, negerk, ne savo gėrimo, neatsiklausęs, iš ne savo rankų. Neik į šokio aikštelę su kuprine. Na, čia jau atskirų ilgų diskusijų tam nereikia. Vienintelis, mano nuomonė, pateisinamas atvejis, kada gali eiti su kuprine į šokio aikštelę, tai kai tu iš jos eisi tiesiai į darbą. Pats svarbiausias dalykas, tai nedaryk to, ką darau dabar aš. Neaiškink, kaip kam elgtis vakarėlėje.